stato? Europos metų automobilis Peugeot 3008. Sveiki, šią laidą pradedame garsiajame Ženevos automobilių salone, kur pristatoma visa šimtinė pačių naujausių automobilių, kurie pas mus atkeliaus gal tik tai metų pabaigoje. Tačiau pradėsime laidą nuo paties geriausio automobilio, tai yra šių metų Europos automobilio, kuris ką tik buvo išrinktas čia. Jau tapo tradicija, kad pavasarinės Ženevos parodos išvakarėse yra paskelbiamas Europos metų automobilis. Šis konkursas vyksta nuo 1964 metų. Iš 29 pernai konkursui pateiktų automobilių, komisija, kurią sudarė 58 didelę patirtį turintys žurnalistai, praėjusių metų pabaigoje atrinko septynetuką. Visiems šiems naujiems modeliams finale kiekvienas komisijos narys turėjo padalinti po 25 balus. Geriausiu Europos automobiliu 2017-aisiais pripažintas Peugeot 3008, kuriam komisija skyrė 319 balų. Peugeot 3008 puikiai pasirodė ir Lietuvos metų automobilio 2017 rinkimuose. Čia jis užėmė trečią vietą. For us it is really a great start, a fantastic start, not only a great start for us. Mums tai puiki pradžia, fantastiška pradžia, nes metų automobilių titulas Peugeot yra tai, ko mes laukiame labai ilgai. Mes gauti šį apdovanojimą norėjome ne vien tik tam, kad turėtume jį. Tai vertinimas mūsų darbo, kurį dirbo visa komanda, gamykla, vadovai, visi žmonės mūsų kompanijoje. Peugeot grįžo ir tapo hitu. Mes džiaugiamės, kad jau užsakyta 125 tūkstančiai 3008 modelio 5 mėnesiams į priekį ir net 85% jų aukštos komplektacijos. Labai džiaugiamės. Visų pirma, jūs turite padidinto pravažumo SUV modelį su aukštai iškeltu kokpitu. Tačiau šį automobilį galima vairuoti kaip įprastą sedaną. Taigi, jūs turite visus crossoverio privalumus ir aukštą sėdėseną, tačiau galima džiaugtis geromis valdymo savybėmis. PSA koncernas, kuriam dabar priklauso Peugeot, Citroen bei Opel, pastaraisiais metais itin sėkmingai skina laurus šiame konkurse. Nuo 2011 jis nugalėjo 4 iš 7 kartų. Pagal bendrą pergalių kiekį Peugeot Europos metų automobilių rinkimuose pakilo į trečią vietą, kurią dabar dalyjasi su Opel ir Ford. Nuo konkurse šiemet antrą vietą su 296 balais užėmė Alfa Romeo Giulia. Trečioje vietoje surinkęs 197 balus liko E-klasės Mercedes-Benz. Ketvirtas – Volvo S ir V90, penktas – Citroen C3, šeštas – Toyota C-HR ir septintas – neseniai Lietuvoje debiutavęs Nissan Micra. Taigi ir mes sveikiname Peugeot gamintojus su pergale, pelniusius šį titulą, o dabar keliaukime į parodą, kur mūsų laukia daugybė premjerų. Metrų ilgio ir beveik 500 arklio galių tokias charakteristikas turi konceptas Audi Q8 Sport Concept. Tai bus bene didžiausias ir pats brangiausias šios markės crossoveris, galintis konkuruoti tik su Bentley. Po variklio gaubtu montuojama vadinamoji švelnioji hibridinė jėgainė, kurią sudaro visiškai naujas 3 litrų darbo tūrio TFSI 6 cilindrų variklis, elektravaldomas kompresorius ir starteris generatorius. Pasak inžinierių, tai pirmasis pasaulyje tokį agregatų derinį turintis automobilis. Šis unikalus pavaros mechanizmas pasiekia 470 arklio galių bendrąjį pajėgumą ir iki 700 Nm sukimo momentą, kurių dėka Audi Q8 Sport Concept 100 km per valandą greitį pasiekia per 4,7 sekundės ir gali važiuoti maksimaliu 275 km per valandą greičiu. Jeigu Audi yra gražuolė vokietės sesuo, tai Volkswagenas jos pusbrolis, kurį visi kaltino kuklumu, neišvaizdumu, nuobodumu. Tačiau, ko gero, tie laikai jau baigėsi. Mat sukurtas štai šis automobilis, Volkswagen Arteon, kuris tikrai atrodo labai neprastai. Jis pakeis rinkoje buvusį Volkswagen Passat CC.
priekinė automobilio dalis yra vienas iš svarbiausių charizmatiškojo naujo Arteon dizaino elementų. Išskirtinumo suteikia toliai priekį nusidriekęs variklio skyriaus dangtis bei visą automobilio plotį paryškinančios radiatoriaus grotelės. Bazinėje įrangoje tiekiami šviesos diodų priekiniai žibintai su dienos važiavimo šviesomis puikiai dera prie chromuotų skersinių radiatoriaus grotelių strypų ir variklio dangčio. Šis naujasis Volkswagen nepalieka abejingų savo šešiais efektyviais varikliais su turbo pripūtimu, kurių galios diapazonas siekia nuo 150 iki 280 arklio galių su priekiniu ratu arba visų ratų pavara ir skaitmeniniais ekranais bei valdymo elementais. Dar viena vokiečių naujovė – tai Tiguan Allspace. Tai automobilis, kuris talpina dar daugiau keleivių, dar daugiau bagažo ir yra dar universalesnis. Lietuvoje toks automobilis pasirodys trečiąjį šių metų ketvirtį. Naujasis Tiguan Allspace yra erdvus šeimos automobilis su pasirinkamomis 5 arba 7 sėdynėmis, 109 mm ilgesnė ratų baze ir 215 mm ilgesniu kėbulu. Koriečių gamintojas Kia kiekvienais metais stebina vis originalesniais sprendimais. Ženevos parodoje Kia pristato Stingerį, tai tikras ginklas, tai sportiškas sedanas su kupė linijomis, varomas galiniais ratais. Aišku, norintys važiuoti saugiau, gali pasirinkti ir 4 varomuosius ratus. Visų varančiųjų ratų sistema yra sukurta optimaliam sukibimui bet kokiomis sąlygomis. Ši pavara derinama su pažangia Dynamic Torque Vectoring Control sistema, kuri automatiškai reguliuoja variklio galios perdavimą kiekvienam ratui atskirai priklausomai nuo važiavimo sąlygų ir sukibimo. Šis techninis sprendimas užtikrina stabilumą posūkiuose bei važiuojant prasto sukibimo kelio danga. Galiniais ratais varomo modelio pirkėjai galės rinktis mechaninį riboto praslydimo diferencialą. Labiausiai patyrę vairuotojai 3,3 litro darbo tūrio variklį turinčiose Stinger GT modeliuose galės mėgautis vairavimo malonumu, nes šie automobiliai turės visiškai išjungiamą traukos kontrolės sistemą. Priklausomai nuo rinkos, Stinger pirkėjai galės rinktis iš 3 variklių. Pats galingiausias 3,3 litro twin turbo V6, pasiekiantis 370 arklių galią ir 510 Nm sukimo momentą. Šį variklį turintis modelis iki 100 km per valandą įsibėgėja vos per 5,1 sekundės. Tai geriausias toks rezultatas Kia gaminamų modelių istorijoje. Taigi tiek nedaug naujienų šiandien iš Ženevos automobilių salono, tačiau pažadame kitose laidose parodyti kur kas daugiau. Na, o jūs būkite kantrus. Po reklaminės pertraukėlės keliausime į naują, visiškai naują realybės šou vairavimo mokykla. Laida pristato Europos metų automobilis Peugeot 3008. Taigi mes vėl su jumis grįžtame į eterį ir dabar pamatysite nematytą, neregėtą realybės šou vairavimo mokykla. Kokių tik realybės šou Lietuvoje nebuvo. Žmonės mylėjosi televizijoje, valgė, gėrė, dainavo, šoko, maudėsi su delfinais, tačiau niekas niekada nemokė vairuoti. Šiandien mes atrinksime vairuotoją, atrinksime mokyklą ir pradėsime rodyti realybės šou vairavimo mokykla. Jaunus vairuotojus linksniuoja policininkai, saugaus eismo specialistai ir kiti vairuotojai. Būktai jaunimas vairuoja prastai, pernelyg pasitiki savo jėgomis. Žinoma, dėl to kaltinamos ir vairuotojų ruošimo mokyklos. Taigi, jauni vairuotojai ir pakuždėjo mums temą – savotišką realybės šou. Na ir štai, ką tik tai iškepti švieži viščiukai jauni vairuotojai patenka į jūsų rankas, į pas jūsų egzaminatorius. Ir kokios didžiausios problemos, ko jiems dažniausiai trūksta tiems jauniems vairuotojams? Na, bendraja prasme, tai visiems trūksta patirties pirmiausiai. Tai kiša koja, kadangi ta patirtis tai yra vėlgi būtinas rekvizitas saugiam vairavimui.
O jau konkrečiai, kalbant apie tam tikras klaidas, kurios matomos, tai vėlgi paletė labai įvairiai nuo transporto priemonės prasto valdymo, iki situacijų neįvertinimo, iki blogų sprendimų prieimimo ir panašiai. Jūs pats dalyvaujate eisme, stebite, kai važiuoja jauni vairuotojai, girdite, skaitote pranešimus apie jų sukeltas avarijas. Ko palinkėtumėt, kad vairavimo mokyklos duotų jums daugiau? Aš palinkėčiau, kad jie duotų kuo daugiau praktinio važiavimo keliuose, kelyje, kad kuo mažiau užtruktų aikštelėje tarp gairelių, tai yra ten, kur faktiškai eismas nevyksta, ten, kur imituojamas eismas, nes pats vairavimas yra komunikavimas tarp eismo dalyvių. Ir aš manau, kiekvienas kilometras praleistas kelyje ir kuo jų daugiau, tai tiesiog atsispindi geresnius rezultatus ir mažesnį avaringumą tarp jaunų vairuotojų. Prieš pradedant kurti šį realybės šou, mums reikėjo pasirinkti tris partnerius – vairuotojų ruošimo mokyklą, vairavimo instruktorių ir, žinoma, mokinį. Mokyklą mes radome Kaune. Ją rekomendavo valstybinės įmonės Regitra specialistai. Tai vairavimo mokykla Lietuvoje viena didžiausių, mano galva pažangi vairavimo mokykla. Vairavimo mokyklos vadovas domėsi naujovėmis, jas diegia, iš tikro rūpinasi savo instruktoriais. Ir labai motivuotas, tai aš manau, tai vienas iš tų būtinų sąlygų, vienas iš tų sąlygų, kurios kalba pačios su save, kad tai yra gera mokykla. Kiek vairuotojų paruošite per metus? Jeigu kalbėt apie teisės vairuoti įgijimo kategoriją, tai jau pernai apie 2,5-3 tūkstančius tokių vairuotojų sugebėjom paruošti, virš 3 tūkstančių vairuotojų, tai paprastai sakom, kad ruošiam, kadangi sutarčių yra tikrai daugiau, bet kaip kurie ir nutraukia sutartis, ta prasme, nepabaigia mokymo, į užsienį išvyksta, paskui grįžta, tai šiaip virš 3 tūkstančių vairuotojų per metus. O pasitikėjimas šiokį tokį mumis, kad gal nesam vieni pigiausių, bet pigiausių, ta prasme, tos pradinės kainos, taip sakykime, teikime, bet žmonės mumis pasitikime, tai va, dėkingi mes esam to klausimą. Kuo ypatingas mokymasis pas jūs? Matot, mokymą reglamentuoja tam tikri teisės aktai, vairuotojų mokymo tvarkos aprašas, lygiagrečiai teorijai, kad geriau įsisavintų žinias, ne tik tai, kad dėstom žodžiu ten multimediją ir taip toliau, kad dėstytojai veda paskaitas, naudojam testavimo programas, turim sukūrę savąją testavimo programą, prie tos testavimo programos dėje jungiam tik mūsų mokyklos mokinius. Šiai dienai bent jau 4 mėnesius, neribojant paroje laiko, jisai gali mokytis, spręsti tuos testus ir mes čia truputėlį taip jau gal skambiai vadinam, kad tai yra pirmas žingsnis į tokį ir nuotolinį mokymą. Kodėl? Todėl, kad mes galim matyti, kada jisai sprendžia, kiek sprendžia, kokias klaidas daro ir jeigu mokinukas sako, atgavau situaciją neaiškia, vakar spręsdamas testą ar vieną ar kitą, taip mes galim taip liaudiškai šiandien šnekant atsukti filmą, pasižiūrėti, ką sprendė, kokias klaidas padarė, kokius klausimus gavo. Tai vėl yra tam tikras bendravimas su dėstytoju dar dėl geresnių kelių eismo taisyklių. Nu, ir tos eismo saugumo supratimo. Toleruojam labai šeimos narių mokymą, jeigu šeimos nariai nori dalyvauti mokymuose, net ir kviečiam, ateikit su instruktorium, atsisėskit gale, pasėdėkit, labai teigiamai žiūrim į tokį tai dalykėlį, nes tos bendros pastangos, tos duoda geresnius vaisius, mes paruošiam ir geresnius vairuotojus, nes būtum vietiniai bet teisingi, bet šeimos nariai, kurie moko kitą kartą teisę vairuoti, būna įgyję prieš 10 ir daugiau metų, kartais nežino visų regitros kriterijos reikalavimų, todėl to bendradarbiavimo, jeigu jie prisideda prie savo vaikų mokymo, pavadinkim taip vaikų, nes gali ir vyro žmoną mokyti. Tai mes labai, labai, labai sakom, tegul būna tas bendradarbiavimas, kad tie rezultatai būtų kuo geresni. O jaunimas, ar nebūtinai jaunimas, tiesiog tie, kurie nori vairuoti, ko ateina į vairavimo mokyklą? Ar mokytis vairuoti, ar gauti vairuotojo pažymėjimą? Nu, visų tikslas, aišku, gauti vairuotojo pažymėjimą ir tą požiūrį visą laiką bandom keisti, sakyti, kad kol neįgysi reikiamų žinių, reikiamų įgūdžių, vairuotojo pažymėjimo dėja neturėsi. Bet dėja, kaip ir buvo prieš 20 metų, 15, visi ateina pas mus teisių, nors ne mes teisės išrašom, įteikia valstybės įmonė regitra, atitikus tam tikrus kriterijus. Bandom aiškintis tas situacijas, nu, lygtai, kaip matom, pagal pasitikėjusių įmonių skaičių, nu, lygtai neblogai sekasi. Beje, ši mokykla būsimus vairuotojus kelio pažinimo paslapčių moko naujais automobilių modeliais. O mūsų globojamas mokinys bus ruošiamas prie naujojo Toyota Auris vairo. Sukirtus rankomis su ARV prasidėjo kandidatų paieška. Liko surasti du – būsimą mokinį ir būsimą instruktorių. Pastarųjų ARV mokykloje yra labai daug, tad išsirinkti turbūt sunku nebus, nes visi jie profesionalai.
Tačiau štai rasti mokinį, kuris būtų ir komunikabilus, ir fotogeniškas, arba tiksliau videogeniškas, gali būti sunkiau. Pasitarę nutarėme ieškoti merginos, mat jos dažniau nei vyrai klysta egzaminų metu, bet to slapčia tikimės įrodyti vyriškai vairuotojų daliai, kad jie neretai visai nepagristai šaiposi iš moterų vairuotojų ir jos kelyje yra neblogesnės nei stipriosios lyties atstovai. Pretendenčių tikėjimės nemažai, nes mokykla ARV paskelbė, kad vienai laimingai mokymas nieko nekainuos, o tai reiškia, kad mergina gaus 500 eurų dovaną. Šią žinią mes ir paskelbėme socialiniuose tinkluose. Prasidėjo ne vienas kelyje Facebook'o paskyros apgultis. Į klausimą, kodėl norėčiau laimėti vairuotojo pažymėjimą jūsų mokykloje, galėčiau atsakyti labai paprastai. Nes noriu vairuoti ir tikiu, kad galiu vairuoti. Nes esu juoda, nesu blondinė, nesu brunetė, aš išmokčiau greičiau, ten trali valim, tradata. Bam, bam, bam. Esu antrakursė studentė, to laiko tikrai nėra labai daug, tad man taip, man reikalingos teisės. Labai apsidžiaugiau pamačiusi jūsų konkursą internete, kadangi apie vairuotojo pažymėjimą svajoju jau labai senai. Anksčiau nesilaikiau teisę, nes tai buvo didžiulė mano baimė, vairuoti greitis ir viskas, kas susieta su mašina. Bet nusprendžiau, kad gal jau gana ir laikas užaugti. Laikas atsikratyti nepagristų baimių ir bent jau pabandyti. Vairuotojai pažymėjimą noriu dėl to, kad kažkur noriu keliauti, noriu kažką daryti, noriu kažką veikti. Nes autobusu tai yra visgi įdomiau, dar pats vairuoji, tai iš vis įdomu. Ką man reikalingas vairuotojų pažymėjimas? Atsakymas taip pat labai paprastas. Nes noriu, kad atsivertų man daugiau kelių gyvenime. Ir noriu vairuoti legaliai. Pavyzdingas kelių eismo dalyvis turi saugoti tik save, bet ir kitus, tai visų pirma saugumas, atidumas ir reakcija, taip pat manyčiau. Ir pamačius jūsų šitą skelbimą, pagalvau, kad tokio tik savęs turiu neišbandyti. Ką vairuočiau, galbūt automobilį, ką daugiau. Ne, vairuočiau mašiną, aišku, mašiną. Kokią Audi, šeštą, universalą, nu, nežinau, kas, kom susižavėčiau. Bet pirmą reikia turėti teisę, kad vairuoti mašiną. Tai jeigu jūs manot, kad aš galėčiau savo istoriją padrasinti ir kažką kitą, kas taip pat lygiai bijo vairuoti ir parodyti nuo širdų klyksmą, kai tu sėdi už mašinos vairo, tai aš esu kaip tik jums ir laukiu atsakymo. Mes nesitikėjome, kad į mūsų pasiūlymą atsilieps tiek daug ir svarbiausia, realių pretendenčių atitinkančių mūsų įvardintus kriterijus. Nemažai merginų ir komunikabilios, ir fotogeniškos, ir turi neblogą humoro jausmą. Nugalėtoje turėčiau, nu tikrai turėčiau tapti, nu čia neįmanomas dalykas, tai gali būti kitaip. Aš turiu viską, ko jum reikia, ir aš garantuoju, kad aš turiu viską, ko jum reikia. Aš galiu ir nuotikas keisti, ta prasme, vaidybai, nu, vaidinau daug ir vaidybai, nu, spektakliuose, jezu, ypač. Aš tikrai sugebu, aišku, iš jaudinės, bet nu, pabiški, taigi viskas yra ateina laiku. Taigi, pradžia yra. Kas bus toliau, sekite kitose laidose. Taigi, nors šiandien mes ruošime laidą Ženevos automobilių salone, kur viskas labai gražu, viskas blizga, tačiau pakalbėkime apie realybę, apie kasdienybę, apie purvinus Lietuvos kelius ir kaip avarinę situaciją gali sukelti netvarkingi sunkvežimio purvosargiai. Saugaus eismo ekspertai teigia, kad net iki 90% avarijų susiję su vairuotojų regėjimu ir matomumu. Tai yra, teisingų ir adekvačių sprendimų automobilininkai nesugeba priimti tik todėl, kad paprasčiausiai nenutokia apie šalikelėse ar judėjimo trajektorijose tykančius pavojus. Vienas būdų šiai problemai spręsti – purvasargiai, gerokai palengvinantys gyvenimą kelyje darganotų orų. Jie ypač aktualūs yra sunkiasvorėse mašinose, nes netvarkingi purvasaugiai gali tapti avarijos priežastimi. Viena iš problemų dalyvaujant eisme va tokiu oru, kai, nu, sakykime, kelias yra dažnai padengtas, kaip pasakyti, vandens sluoksniu dėl lietaus, dėl, sakykime, ištirpusio sniego ir to sniego purslų dar turim. Tai siekiant aplenkti automobilį, susidurėme su problema, kad, na, kažkiek laiko tenka važiuoti nematant kelio, ar ne?
O to priežastis yra automobilio, ypač kai kalbame apie krovininį transportą, kur tai ratai dideli, kur tų ratų yra daug, ar ne, į viršų pakeliamas ir skleidžiamas, kaip skleidžiami purslai, kurie, na, sakykime, sukuria tą užsklandą, trukdančią lengvo automobilio vairuotojui matyti kelią prieš save lenkimo metu. Na, tai yra galima viena iš eismo įvykio kelimo priežasčių, tiek tiesiogiai kaip pats vairuotojas, kuris lenkia, nemato kelio, tiek galima situacija, kur ir praktiškai yra įvykę tokių įvykių, kai vairuotojas lenkiantis krovinį automobilį patenka į nematomą zoną, staiga užstabdo, jeigu iš paskos važiuoja dar kitas automobilis, na, neįvertina situacijos, na, ir galimas yra įvažiavimas, kaip pasakys, susidūrimas su dviejų lengvųjų automobilių, ar ne? Tam, kad, na, būtų galima išvengti tokių situacijų, automobiliuose yra numatytos purslų taškymą ribojančios sistemos, kurios turėtų ratų pakeliamus purslus nuo kelio nukreipti į apačią, neleisti jiems sklisti, kaip pasakyti, aplink automobilį ir tokiu būdu sumažinti nematomą zoną. Šiuo atveju matom, na, tvarkingą purslų taškymą ribojantį sistemą, virš ratų yra suformuotas savotiškas maišas, kuris pakeltus nuo kelio kaip purslus, vandenį, purvą, galų gale žvyrą, akmenukus, pagauna ir nukreipia į apačią. Kitas vat, įdomesnis dalykas, į ką galima būtų vat, atkreipti dėmesį, vidinis sparno paviršius yra padengtas, na, sakykime, tokia kaip šepetys, arba gali būti nebūtinai šepetys, kitos formos elementas, kurio paskirtis yra, na, vėlgi, sumažinti pakeltų dalelių inerciją. Jeigu tai yra vandens lašas, galų gale vandens lašą, jisai jau suskaido, vat, na, sakykime, patekus į tas mažesnės kišenėlės, ar ne? Ir jisai vėlgi, na, sakykime, jos sklidimas į aplinką yra tokiu būdu apribojamas. O va čia jau turim užpakalinį ratą, kuriame sparnas jau yra nepilnai sukomplektuotas, ar ne? Viena dalis, antra dalis, viršutinės dalies trūksta. Iš dalies sklidimą purslų riboja, žinoma, virš rato esantis antstatas, tačiau erdvė purslų sklidimui dar yra pakankamai didelė. Na ir natūralu, kad va, to rato pakeltų purslų sklidimas į aplinką bus daug didesnis negu priekinio rato, kuris yra, na, sukomplektuotas tinkamai ir techniškai tvarkingas. Taigi, sunkvežimiai, jų priekabos bei puspriekabės privalo turėti purslų taškymo ribojimo sistemas. Jų atitikimą reikalavimams ar trūkumas fiksuoja techninių apžiūrų stotise dirbantys kontrolieriai. Šiais metais Lietuvos keliuose iki kovo 7 dienos įvyko 515 įskaitinių eismo įvykių. Pernai per tą patį laikotarpį jų įvyko penktadaliu mažiau. Šiemet eismo įvykiuose žuvo 33 žmonės, tai yra viena auka daugiau nei pernai. Sužeisti 629 eismo dalyviai, tai daugiau nei penktadaliu didesnis skaičius nei pernai per tą patį laikotarpį. Autoritetinga automobilių saugumu besirūpinanti organizacija Euro NCAP įvykdė 6 naujų modelių testus. Puikiai juose pasirodė antros kartos Audi Q5, naujasis Land Rover Discovery ir Toyota CHR. Visi šie modeliai sulaukė aukščiausių Euro NCAP vertinimų ir gavo po 5 žvaigždutes. Tačiau ne visiems bandytiems automobiliams sekėsi taip gerai. Naujasis Citroen C3 gavo tik 4 saugumo žvaigždutes. Silpniausios jo vietos – pėsčiųjų saugumas ir elektroninės saugumo sistemos. Už šiuos komponentus Citroen gavo atitinkamai 58 ir 59 procentų įvertinimą. O štai du mažyliai Ford K Plus ir Fiat 500 te gavo vos po 3 žvaigždutes iš 5 galimų. Labiausiai jiems teste koja pakišo saugumo sistemų vertinimas. Abu jie nesurinko ne po 30 procentų maksimalaus įvertinimo. Fiat 500 pasižymėjo ir nepakankamą vaikų bei suaugusiųjų keleivių, ypač priekyje dešinėje sėdinčiojo apsaugą. Mobiliojo ryšio bendrovė Bitė Lietuva kartu su didžiųjų miestų savivaldybėmis pristato išmanų įsprendimą patogesniems, saugesniems ir greitesniems vairuotojų kelionėms. Tai socialinio tinklo principu veikianti išmanioji navigacija Waze, realiu laiku rodanti eismo sąlygas ir situaciją keliuose. Vairuotojai gali patys koreguoti informaciją apie eismo sąlygas, įkeldami į programą duomenis ir jais dalindamiesi su kitais eismo dalyviais. Programėlė atsižvelgdama į tuos duomenis, spūstis eismo įvykius, oro sąlygas, duobes ir kitas kliūtis, pati parenka kelis optimalius maršrutus. Tokia programėlė labiausiai naudinga gali būti didmiesčių gyventojams, kur eismas intensyviausias ir kur eismo sąlygos keičiasi labiausiai. Nuo šiol prie šio projekto vystymo prisijungė sostinės bei kitos savivaldybės ir Lietuvos automobilių kelių direkcija. Waze navigacija išmanioji veikia kaip vairuotojų socialinis tinklas. Kuo daugiau vartotojų tenai, tuo informacija tikslesnė, tuo programėlė
gali tiksliau parinkti maršrutą ir tuo daugiau sutaupysim laiko, tuo geriau informuos apie kliūtis, tuo saugiau važiuosime. Vilniuje yra nemažai eismo kamerų stebinčių eismą, o jų informacija susisteminama eismo valdymo centre. Šie duomenys gali būti panaudojami per programėlę Veis informuojant vairuotojus. Viena labai svarbi dalis yra vairuotojai, kita labai svarbi dalis yra savivaldybės, savivaldybių įmonės, kurios prižiūri kelius, įvairios tarnybos. Jos taip pat talpina tenai informaciją ir kuo daugiau tos informacijos, vėlgi tuo tiksliau planuojami maršrutai, tuo geriau apie kliūtis, planuojamus remontus, uždaromas gatves informuojami vairuotojai. Tai labai svarbus partneriai, socialiniai partneriai yra savivaldybės, įvairios tarnybos, kurios ne tik kad pasiims tą informaciją, bet ir atiduos. Prie šios iniciatyvos prisijungia ir Lietuvos automobilių kelių direkcija prie susisiekimo ministerijos, kuri teiks ir gaus informaciją matoma jos interneto puslapyje eismoinfo.lt. Na, mūsų pagrindinis tikslas yra suteikti kuo daugiau informacijos. Aišku, mes patys stengiamės savo priemonėmis teikti informaciją, tačiau jeigu mūsų partneriai pasiūlo panašią paslaugą, mes tikrai su jais bendradarbiaujam ir keičiamės duomenėmis. Mes suteikiam jiems duomenis ir patys gaunam papildomų. Tuo būdu, reiškia, bendra paslauga gaunasi dar geresnė, kokybiškesnė. Informacija apie eismo sąlygas užmiesčio keliuose stebi keli šimtai vaizdo kamerų, eismo intensyvumo matuoklių ir meteorologinių stotelių. Jų pateikiama informacija atsispindės ir internete eismoinfo.lt ir mobiliojoje programėlėje Veis. Keletą veiksmų darom. Vienas tai bitės klientai 6 mėnesius duomenis, kuriuos naudoja programėlė, gaus nemokamai. Tam, kad naudotųsi vartotojai saugiai, mes duosim tokius laikiklius mašinoje. Mes darysim su mūsų partneriais tam tikrus veiksmus. Vienas pavyzdžių, kur dabar visiems skauda, yra gatvėse atsiveria duobės. Tai žmonėm, kurie daugiausiai pažymės duobių, bus tam tikri prizai. O iš to nauda savivaldybės įmonėm, jie ženkliai greičiau ir proaktyviau ir plačiai sužinos apie visas duobes. Jau kalbėjom su Vilniaus miesto meru, kad grinda jiems duomenys iš tenai ir labai operatyviai tas duobes užtaisys. O vairuotojai galės įvertinti, kaip greit iš tiesų reaguoja. Tai vat tokie populiarinimo dalykai visiems bus labai naudingi. Taigi šiandien tiek žinių iš automobilių pasaulio, iš Ženevos automobilių salono. Su jumis atsisveikiname ir linkime saugaus ir smagaus kelio.